Ką tu? Sveiki visi žinių radijo klausytojai, čia laida Ką tu ir prie mikrofono esu aš ir Tautė Gutauskaitė, o šiandien šalia manęs studijoje krepšininkės Eglė Zabotkaitė. Sveika, Eglė. Sveiki. Ir Justina Miknaitė. Sveika, Justina. Sveiki. Pradėkime nuo paprastų klausimų. Kada susidomėjote krepšiniu ir kaip nusprendėte pasirinkti šitą karjerą? Aš tai nuo pat mažens, mano tėvai abu yra krepšininkai, sesė irgi žaidė krepšinį, tai aš dar būdama 6 metų atėjau, pradėjau lankyti krepšinį kartu su sese, su vyresnėm. Nu ir po to jau taip patiko, užsikabinau ir va iki šių dienų taip ir žaidžiu. O aš tai kaip tik tokia biškį priešinga istorija, labai vėlai pradėjau lankyti, nes labiau buvau tokia į futbolą linkusi, bet tėvai sakė, ne, neleisime tau, nes nuspardys kojos, kaip čia nais mergina futbolą su tokiam kojom vaikščio su suknelėm, bet tada kažkaip tėtis sako, nu pabandom, užrašysim tavai treniruotę, tai kažkaip va taip užrašė gal, kai man buvo kokių 12-13 metų, ir treneriai, nu labai patiko, kaip aš judu, ir va taip kažkaip tada užsikabinau ir prasidėjo visas tas kelias. Ir prilipo, žodžiu. Taip, o aš su broliu pradėjau lankyti, mūsų abu su broliu užrašė. Nu, tai tavo sesė. Panašiai. Iš šeimos jūs labiausiai iškilote, ar ir na, jūsų broliai seserys labiau, irgi, na, ta prasme, yra žinomi, žaidžia toliau krepšinį? Ne, aš labiausiai. Aš žvaigždė šeimos. Man dar taip nepavadinčiau, bet jo, iki dabar tai realiai aš ir dar tėtis pažaidžia, o mama su sesė nebe labai jau. Bet jos kartu dar ir su sesė yra žaidusios. Jo, vienoj komandai prieš kelerius metus. O mano brolis, tai ne, nebežaidžia, jis jau senai krepšinio. Ne, nepatiko jam kažkaip. Tai žodžiu, šeimos žvaigždės, turiu kitą klausimą prieš pat rungtynes, ar turit kokį nors ritualą, nežinau, kaip tiesiog susikaupėt žaidimui, ten neįsivaizduoju, iš tikrųjų, kaip sportininkai kaupėsi. No, tokio kaip ritualo neturiu, nebent gal muzikos paklausyti, bet šiaip kažko taip labai tai neišskirčiau. Aš tai išskirčiau. Ne ritualo, bet yra toks dalykas, kad per varžybas visada turiu žaisti su tais pačiais pašaučiais, su tuo pačiu sportiniu lemenuku, su tom pačiom kojom. Jo, šitas pas mane tai irgi yra. Yra. Jo, jo, šitas. Kad varžybiniai tokie rūbiai sėkmė neša. Nu, aišku, kartais netneša tos sėkmės, bet vis tiek eina toliau su tais pačiais. Jo. Bet čia dėl to, kad su tais būtent rūbais pasisekė vieną kartą ir tiesiog laimingi tapo? Nu, jo, kažkaip panašiai. Gal kažkokie laimėjimai jo, gal su tais rūbais buvo ir taip kažkaip irgi prilipo jie ir pas man irgi tas pats yra. Tai jau, pavyzdžiui, pašučiai ten kokie 8 metai. Ja. Tai vat ir norėjau pašti, ar nenusidėvėjo jau tie rūbai. Na, kažkaip. Kažkaip gerai laiko. Jeigu tik varžybom, tai kažkaip visai. Ai, treniruotėm jau kaupėt, ta prasme, saugot. Jo. Nenaudojam treniruotėm tų. Ten jau tik varžybom pasaugom. Kalbant apie laimėjimus ir pralaimėjimus, ar sunku pakelti pralaimėjimą? Kaip jūs susidorojate su va tuo, kad nu va tikrai, pavyzdžiui, buvo svarbios rungtynės, pralaimėjom, kaip su tuo susidorot, kad tiesiog savęs nesugraužti? Nu, praeitais metais turėjom tokį labai skaudų pralaimėjimą Baltijos lygoj, kur realiai visas rungtynės laiminėjom, finalas buvo. Ir paskutinę sekundę, 4 kelinį, mum įmetė 3 taškį ir mes pralaimėjom 1 tašku. Ir tai buvo vienintelė galimybė laimėti Baltijos taurėj, 1 vietą. Tai po tų varžybų mes verkiam labai. Bet tada kažkaip vakare, realiai atrama yra komanda. Tiesiog visos susirenka. Išsikalbė. Jo. Svarbiausia nebūti vienam, nes jeigu vienas grįši namo, tai užsigrauši ir nežinau. Žiauris sunku bus. Tom mintim labai, jo, manau, svarbiausia išsikalbėti yra ir tiesiog pasimokyti iš tų varžybų. Nežinau, kažkaip, jo, suprasti, kad kokias klaidas padarė ir tiesiog, kad nepasikartotų tas ateityje. Tai pereinat būna, pavyzdžiui, per visas rungtynes, kaip kas kur galėjo geriau padaryti? Nu, realiai, kame buvo problema, kodėl ten taip įvyko, kodėl būtent taip įvyko ir
Tiesiog. Bet išsikalbam ir tada būna viskas, nebekalbam apie šitas rungtynės, kažką, nežinau. Padėta į stalčių. Stengiamės. Ir tas stalčius daugiau niekada nebetidaromas. Jo, nes jeigu pastoviai galvosi, tai neįdės į priekį. Jo. O kaip su laimėjimais? Nes aš suprantu, kad iš karto emocija tai būna labai gera, džiaugsmas ir panašiai. Kaip nepasikelti nosies ir negalvoti, kad čia dabar visą laiką, na, pavyks? Geras klausimas. Ne, kai laimi, tai aišku, emocijas ten trykšta per visur, ten visus bėgi, apkabini, džiaugiesi. Bet manau, kad kaip tik, kai per labai būni emociškas, tarkim, tą dieną, tai kitą dieną tu pats jau jautiesi toksai, nurimęs, jau net nebeturi jėgų realiai, tai kažkaip taip vat, ten, tarkim, jau kitą dieną buvo treniruotė. Kad jo treniruotės ar kitos varžybos, vis tiek turi susikaupti jom ir vat, tiesiog turi nebegalvoti apie tai, kas buvo ir eini kitas varžybas, kaip iš naujo viskas. Mhm. Nes mes šitą turim galvoj, kad nepasikelti, neužės nosis, nes paskui taip ir būna. Nes tiesiog yra daug pavyzdžių, kaip tiesiog va, kažkas pasiseka ir po to dar žemiau krenti. Tai... Jo, reikia, nežinau, kažkaip. Tu sakai toliau ir dirbti, žinodamas, kad... Mhm. Kalbant apie pasiekimus, kuriais labiausiai džiaugiatės iki šiol, jeigu įmanoma prisiminti visus tuos džiaugsmingiausius. Nes pralaimėjimą tai labai, taip visi įstrigo tas praėjusių metų. Bet kurie vat, pasiekimai, laimėjimai labiausiai įstrigė yra dabar? Tai, manau, išskirčiau, va, kur prieš savaitę. Nu, prieš savaitę dėl kažkur. 3x3 pasaulio čempionate iki 23 metų užėmėm trečią vietą. Tai, manau, šitas mum abiem labiausiai įsiminė, nes tikrai buvo labai daug emocijų, labai džiaugiamės. Pusfinalį labai nepasisekė, tai turėjom valandą iki kitų rungtynių, vat, kaip tik va, susėdom, išsikalbėjom, kas ne taip, ir susikaupėm ir vat, pasiėmėm tą medalį. Tai tikrai labai džiaugiamės. Mane dabar toks, toks istorinis tas pasiekimas ir moterų krepšiniui, tai manau, va šitas būtų. Jo, kol kas tai... Jo. Aš apie tą bronzą ir norėjau klausti, kad čia vat žiūrėjau spalio pradžioje būtent, ten pačioj pradžioje vyko pasaulio trijulių čempionatas. Ir aš kaip tik norėjau sakyti, kad jau suvirškinote emocijas, bet kaip matau, dar nelabai. Bet kaip dabar matot savo kelią ir būtent tą laimėjimą šitame čempionate? Nežinau, ar turi kokių įžvalgų, kas pavyko, kas nepavyko, ką galima pasimokyti iš būtent šito čempionato? Aš manau, kad iš mūsų apskritai nelabai kas tikėjasi šitokio pasiekimo. Tai dėl to jisai mums dar buvo toksai visai ypatingas, bet iš tikrųjų, kai mes jau žaidėme tam čempionate, aš net tikėjau, kad mes galim pasimti ir tą patį auksą. Ir realiai mums truko labai, labai nedaug, nes mes pusfinalį pralaimėjom ant vieno taško vėlgi. Šiaip jo, ir pamatėm, kad tikrai galim žaisti prieš tas geriausias pasaulio komandas, tai manau, va, davė labai daug pasitikėjimo va, visas šitas čempionatas ir... Ir pačio savim patikėjom, ir kaip komanda, ir vat jo, ir kad nieks nesitikėjo, ir pasiekėm tikrai labai gerą rezultatą. Mhm. Kuo išsiskiria trijulių rungtynės, arba 3-3, čia irgi konsultausi, kaip čia pasakyti, bet būtent kuo šitas žaidimas išsiskiria nuo įprasto, ką mes esame įpratę matyti per televizijos ekranus? Ne, šiaip skiriasi labai daug, jis tiesiog 3x3 krepšinės yra toks laisvesnis, tai vat yra tai, kad tu, yra taisyklė, kad pavyzdžiui, rungtynių metu negali bendrauti su treneriu. Tai reiškia, kad yra komandų 4 žaidėjos ir jos viską turi nuspręsti pačios, kaip ką daryti, ten kokius darbus, jo viską, vat, tiesiog, kad pačios viską nusprendžia ir manau, čia yra tas pagrindinis skirtumas, kad ir tas 10 minučių, tai tiesiog ateini, vienas rungtynės yra 10 minučių, atiduoti viską, ką turi, ir tada vat, būna ten valandos, 2 valandų pertrauką, ir tada vėl eini kitas rungtynės. Tai vat gal tokios labiau ištvermės reikalaujančios rungtynės, nes visada vyksta veiksmas nuolatos. Ir kad labai nenuspėjama, bet kuri komanda gali nugalėti bet kurią ir toks, nežinau, toks... Nu,
Apie tą nekalbėjimą su treneriu, tai tikrai nežinojau. Čia iš tikrųjų sunku, ar ne? Ar kaip tik lengviau yra tarpusavį nuspręsti? Kaip čia žaisti dabar? Tai va, tų rungtynių metu atrodo ir tas nuovargis yra žymiai didesnis. Tai kartais tiesiog tikrai noris pažiūrėti trenerį, ten paklausti, ką daryti, ar ten kokį derinį žais, bet nu, žinai, kad negali. Tai va, labai būna sunku kažką adekvačiai galvoti ir nuspręsti būna, kad po varžybų ten, pavyzdžiui, pralaimėjom ir taip einam ten į viešbutį ir va, šnekam, va, tą reikėjo padaryti, na, bet jau ten praėjo daug laiko ir tu nieko nepakeisi. Bet jo, va, sunkiausia yra sugalvoti, ką tuo metu reikia daryti, va, kas būtų geriausia, jo. Bet aišku, būna, kad treneris tenais bando rėkti iš tribūnų, bet kai būna daug žmonių, tai realiai ten tiesiog nieko nesigirdi. Ir bando rodyti ten kažkokius ženklus ten mums. Skamba labai akis. Kartais bandai užmesti akytę ten taip greitai, bet nesupranti, kas ten per ženklai. Aš įsivaizduoju, kaip sunku trenerį, kuris taip. Bando rėkti ir rodyti. O mes darom viską prieš. Kiek jam kantrybės reikėjo, tai vaja, vaja. Jums pačioms, ar toks žaidimas labiau patinka ar su visa komanda ir, na, tiesiog, vat, ar ne, lyginant? Man tai gal asmeniškai labiau 3-3 patinka. Man irgi, nes toks yra daugiau laisvės ir va ta komanda, ten 4 žaidėjos ir treneris, tai tampa kaip šeima ten per tuos visus turnyrus, kažkaip labiau susibendrauja ir nežinau, man irgi kažkaip labiau 3x3. Ir daugiau keliaujam, vat. Kelionių daugiau yra. Tai dėl to. Ir tokia laisvė, toks jautiesi nepririštas. Nu, bet aišku, nenuvertinam ir 5x5 komandos. Ten irgi realiai visos kaip šeima tampa per visą sezoną. Ten tiek mes viską išgyvenam, kad visam gyvenimui draugų va susirandam. Tai. Taip, bet išsiaiškinam preferencijas. Pereinant prie tokios gal ir skaudesnės temos, kodėl moterų krepšinis Lietuvoje vis dar mažiau populiarus nei vyrų, ką jūs girdit pačios iš aplinkinių ir kaip pačios matot tą situaciją, ar ne? Nes aš esu buvusi tikrai ne vienose moterų krepšinio rungtynėse, man buvo lygiai taip pat smagu kaip ir vyrų, bet kažkodėl salės yra tuštesnės negu vyrų rungtynėse. Nežinau, dažniausiai, vat, kiek girdisi, ką vat, šneka tiesiog vat, nesu krepšiniu susiję žmonės, vat, žiūrovai, kurie ateina pasižiūrėti, tai vat, tas atletizmas, nu, kad pas moteris jo yra žymiai mažiau, tas krepšinis yra lėtesnis, bet aišku, yra tikrai labai protingų žaidėjų ir yra gal net kai kurių moterų komandų žaidimas yra gražesnis, nes nežinau, geresnės idėjos ar ten. Nu, būna, kad protingiau tiesiog žaidžia. Jo, protingiau žaidžia. Strategija, ar ne, yra gal kokia nors? Jo, kodėl netoks populiarus, tai nežinau, manau, jaunosios krepšininkės nėra tokios suinteresuotos žaisti krepšinį dėl to, kad, nežinau, pavyzdžiui, ir tie patys atlyginimai komandose, jie yra tikrai, jos supranta, kad, pavyzdžiui, pabaigusios universitetą ir tiesiog susiradusios tą normalų darbą, jos uždirbtų žymiai daugiau ir tiesiog gyventų geriau. Nu, realiai jau. Bet dabar šiaip moterų krepšinis, manau, kad bando kabintis jau. Tai, ir tie patys remėjai irgi nėra, kad labai remtų, pavyzdžiui, mūsų komandą, tai tie patys finansai. Nu, viskas, manau, atsiremia į finansus. Bet jeigu arenos surinktų daugiau žmonių, tai tikriausiai vis tiek, na, būtų ir finansų daugiau ir galbūt daugiau moterų žaistų. Kaip yra užsienyje? Sakėt, daug keliaujat ir pavyksta su 3-3 pamatyti pasaulio. Kaip yra tenais? Ar buvo pilnutėlės arenos, salės? Tai, pavyzdžiui, va šitam 3x3 turnyre vyko Lenkijoje, Liublino mieste. Tai jau kai buvo ta finalinė diena, tų finalinių rungtynių, ten buvo arena visiškai pilna ir žiauri ilgos eilės, kad laukiančių žmonių, kurie tiesiog negalėjo pakliūti į areną, nes nebeliko vietų. Tai va, nežinau, ar Lietuvoje būtų panašiai per jaunimo čempionatą, bet ten bet labai kažkaip sutraukė jo visus tos žmonės. Tai
ir net motyvacija tada atsiranda žaisti, nes paploja tenais, visi rėkia. Tai labai būna faina. Bet, pavyzdžiui, kai važiuodavom su 5x5 komanda, tai kitose šalyse irgi nebūdavo, kad ateidavo tenais minios žmonių. Bet, pavyzdžiui, praeitis metais Prancūzijoje. Nu va, Prancūzijoje. Prancūzijoje moterų krepšinės yra labai gero lygio. Bet gal priklauso irgi nuo šalies, kokioj šaly. Nes kur gal nėra taip populiaru tas moterų krepšinis. Pavyzdžiui, kai mes buvom Turkijoj, nors tenai šiaip visai populiaru, tai ten atėjo keli žmonės, tiesiog atėjo. O nors arena didumo, tai wow. Bet nulis žmonių, tai vat, nežinau, kodėl tai buvo, bet priklauso, manau, čia nuo šalies irgi. Kas galėtų paskatinti žmonės ateiti pažiūrėti moterų krepšinio? Kaip jums atrodo, kaip tiesiog prikviesti tos žmonės, kaip juos prikalbinti, nežinau. Aš tai manau, kad visų pirma, reikėtų daryti daugiau reklamų, nes vyrų rungtynės tai visur per televizorius reklamuoja, būna ant stendų iškabinti. O, vat, pavyzdžiui, apie moterų krepšinį, tai net aš pati, nu, tikrai nematau daug, kad būtų paskelbta, kad mes žaidžiam ar kažką, nu, jo. Tai vat, gal manau, reklama, jo. Nes praeitais metais, va, kai žaidėm Europos turnyrą, tai visur tenai ir reklamos būdavo, tiek Instagram'e, Facebook'e, tenai ir stenduose važiuojant tiesiog Vilniaus mieste, būdavo visokios reklamos ir tikrai ateidavo daug žmonių. O, va, pavyzdžiui, šiemet, nu, tikrai. Turėjom vakar rungtynės, ten vienas postas įkeltas. Tai žmonės realiai net nežinojo, kad vyksta. Tai, jo, manau, vienas toks iš pagrindinių dalykų būtų. Ir aišku, ten, pavyzdžiui, mūsų atveju, tai praeitais metais turėjom dvi pagrindinės Lietuvos moterų rinktinės žaidėjas savo komandoj. Tai vien tie vardai irgi pritraukia žmonės, tikrai. Tai panašiai kaip ir vyru, jeigu žaidžia kažkas iš garsesnių, tai tada galbūt ir didesnis tas susidomėjimas. Ką dar svajojate pasiekti ir, nežinau, tiesiog atsigulat prieš miegą lovoje ir apie ką svajojate, kokie dar pasiekimai džiugintų ir tiesiog būtų labai artimi širdžiai. Nu, aš taip žinau, ką tu galvoji, man rodos. Ką? Olimpiada. Šiaip, nu, jo, manau, kiekvieno sportininko didžiausia svajonė yra olimpiada. Sužaisti už savo šalį, atstovauti savo šaliai. Tai, nežinau, su 3x3 ar 5x5 moterų rinktinė, tai manau, čia būtų didžiausias tikslas. Jo. Ir Europos pasaulio čempionate, aišku, kažką pasiekti medalius, tai tikrai būtų didelis pasiekimas. Jau. Dar grįžtant šiek tiek prie moterų krepšinio, jūsų nuomonė Lietuvoje, kuris miestas yra labiausiai, kurį galėtumėm paskelbti moterų krepšinio sostinę? Tai manau Vilnius. Nu jo, manyčiau. Ja. Bent jau šiuo metu tai tikrai. Nes bando, va, dabar šitą Vilniaus kibirties komandą, va, ir į europinį lygį kelią, į Eurocupą, va, antrus metus jau dalyvaujam. Nori, yra tikslai, kad ir į Eurolygą išeitume, tai, manau, bando kelti, tai labai tikiuosi, kad pavyks. Išėjus, va, na, iš Lietuvos, išvažiavus kažkur į užsienį, susitikus su kitom užsienio komandomis, kas atrodo kitaip? Pavyzdžiui, nežinau, ar matot skirtumus, kaip treniruojatės jūs ir kaip treniruojasi užsienyje moterų krepšinio komandos, arba apskritai kaip žaidžiat, ar žaidimas yra kažkuo skirtingas, ar pastebit skirtumų kokiu nors? Vat, pavyzdžiui, man kas labiausiai išsiminė iš tų treniravimus, kai mes buvom 3-3 čempionate, tai pavyzdžiui, kinietis. Jos dirba, tai wow, ta prasme, prieš apšilimo metu jos daro tokį treniruotę, kur jau būtų mūsų sunkiausia savaitės treniruotė, su gumom ten varo. Visokiais svoriais kelno, tai jų čia apšilimas ir toks prieš varybas. Tai tada mes pagalvojom, o tai gerai, ką jos daro, kai jos tiesiog treniruojasi tenai savo šalyje. Tai vat, nu, matosi toksai skirtumas viso šito. Ir prancūzės irgi labai išsiskiria
Ten jų, vat, turėjom komandą į Prancūziją prieš 2 metus, tai irgi jinai ten trijulių krepšinį, nu, žaidžia Prancūzijai, tai ir treniruotės ten labai skiriasi, jos jinai visą vasarą dirba kartu. Mes dažniausiai susirinkam ten kelios dienos prieš turnyrą ir važiuojam tiesiai tą turnyrą. Nu, rezultatai, aišku, labai skiriasi, nes Prancūzijas tai vienas geriausių pasaulyje. Šitam, tai... Tai yra iš ko pasimokyti. Tikrai taip. Mes dar pratęsime pokalbį, dabar trumpa pertraukėlė. Ką tu? Grįžtame į studiją, mėly žinių radijo klausytojai. Čia laida Ką tu? Ir šiandien kalbuosi su krepšininkėmis Eglė ir Justina. Mes daug kalbėjom apie krepšinį, apie sportą, o ką veikia ta laisvalaikiu, jeigu iš vis to laisvą laiko turit, kiek jo turit apskritai ir kam jį panaudojat? Sakyk. Nu tai, pavyzdžiui, aš asmeniškai dabar šiuo metu studijuoju, dabar man yra paskutiniai bakalauro metai, tai aš studijuoju molekulinę biotechnologiją, tai tokį visiškai priešingą dalyką nuo sporto. Tai va dabar yra labai sunku suderinti, nes reikia eiti praktiką į laboratoriją, atlikinėti visokius eksperimentus, tai to laiko realiai nueini rytai treniruoti, po treniruotės iš karto eini į praktiką, po praktikos iš karto tiesiai į treniruotę, tai grįžti namo apie 10 valandą, nu pavalgai ir tada iš karto į lovą ir taip kiekvieną dieną. Mhm, Egle. Aš taip laisviau, nes va kaip tik šią vasarą pasibaigiau bakalaurą, tai realiai žodžiu tik tai krepšinį. Galiu skirti daugiau dėmesio. O kas studijavai? Ekonomikos inžinieriją pasibaigiau. Tai jūs tokias krepšinis kaip hobis. Jo, o laisvalaikį, tai nežinau, vat, su komanda daug laiko praleidžiam kartu, vis tiek tos kelionės. Ir jo, pagrindė, tai vat, su draugais laikas bandai atitrūkti šiek tiek nuo sporto. Nu, va, mėgstame filmą nuėti. Taip. Dažnai. Bet šiaip atrodo įdomu, ar ne, kad dar vat krepšininkės, bet dar ir pasibaigė mokslus, viskas okay, dar yra tų kitų, na, tai kas kažkas kito domina jūs, kodėl ne, nežinau, sporto universitete kažką studijuoti, o kodėl vat tokios visiškai skirtingos sritys? Ai, aš tai, man, pavyzdžiui, tavai visą laiką nuo pat mažumos kaliai galva, kad tu privalai pasibaigti mokslus, nes niekada nežinai, kas gali sporte atsitikti. Ar trauma, ar kas. Tai kažkaip dar plus, kai moterų krepšinis toks nenuspėjimas, tai vat, visada kažkaip taip kalia į galvą. O kodėl tokį skirtingą, pavyzdžiui, aš asmeniškai, tai nežinau, man, pavyzdžiui, nuo vaikystės tiesiog labai patikdavo tenais pilstyti visokius dalykėlius tenais. Tai man kažkaip aš jau nuo ten gal 7 klasės žinojau, ką aš noriu studijuoti, vat kažkaip. Man irgi panašiai, man irgi visą laiką tėvai akcentavo, kad mokslai turėtų būti pirmoje vietoje. Tai vat irgi mokykloje labai patiko matematika, ten vat, tokie tikslieji mokslai. Tai vat pasibaigiau ir dabar ramiau šiek tiek. Mhm. Tai dabar iš tikrųjų tos studijos, kurias, na, Eglė pabaigė, Justina pabaigs, bus kaip planas B, iš tikrųjų, ar ne, arba ką veikti toliau, kai jau, nes žinom, kad sportininkų, na, karjeros nebūna labai jau labai ilgas, tai tikitės, kad grįžt prie to, ką studijavot, ar dar kažką kito, na, nežinau, svajojat, savo verslą, savo krepšinio mokyklą, nežinau. Manau, kad kažkas bus susiję su tuo, tikrai, nu, niekad negali žinot, bet manau, kad bus taip. Na, aš tai irgi manau, kad sėsiu jau su savo mokslais. Kad jau pasibaigiau. Jau tiek atsimokyti, tai biškai būtų gaila. O krepšinio trenerėmis? Kažkaip nelabai gal. Ne. Vaikai nepatinka. Aš manau, kad ne visiems yra duota galbūt trenerių. Žaidėjos ne visada gali tapti, manau, treneriais. Tai vat turiu gal labai pajausti. Labai mokėti, perduoti visą tą savo patirtį, nes yra tikrai labai gerų pavyzdžių, kaip geros sportininkės yra geros treneris, bet gal ne visiems duot. Jo. Pačios laisvų laiku, jeigu, na, pavyksta, žiūrite krepšinį, gyvenate krepšiniu, ar tik tais atžaidžiat aikštelėje ir viskas? Ne, aš tai tikrai labai daug žiūriu, bet pagrinde vyrų, nu, ten Eurolyga, LKL, bet aišku ir va, savo varžybas pasižiūrim, pasianalizuojam. Tai savo moterų lygos varžybas irgi žiūrim.
vis tiek yra ir draugių žaidžiančių kitose miestuose, tai įdomu tiesiog kaip joms sekasi. Tai manau, daug šiaip, to krepšinio. Jo, gyvenam tikrai krepšinio. O kitas sportas, ar dar yra kuo domitės iš kitų sporto šakų? Nežinau, ar galbūt nebūtinai žiūrit, bet sportuojat jo? Tinklinį pažaidžiam. Tinklinį pažaidžiam. Man tai pažiūrėjau dabar per šią vasarą labai pradėjo patikti tenisas lauko. Tai labai norėčiau pradėti, bet labai jo, negerai yra. Aš mėgstu pasižiūrėti tenisą. Jo, dar vaikystį lankiau, tai toksai smagu žaidimas. Smagu žaidimas. Tai gal dar yra ateityje nebūtinai tam prie tų mokslo ir visokio kitokio. Gal būsi tenisininkė. Iš krepšinio į tenisą. Porosi ten, žinai, ko žaidžia. Geras angi. Na va, užgimsta ir idėjos. Ačiū merginos, kad atvykote į Žinių radijo studiją ir kad iš tikrųjų papasakojot, kaipgi toms krepšininkėms sekasi Lietuvoje. Ir ačiū visiems mūsų klausiusiems. Tikiuosi, irgi turėjo tiek pat gero laiko ir tiek pat juokiasi kiek mes. Tai ačiū visiems ir linkiu gero vakaro. Ką tu?